Taigi, pati dauguma, na, kaip tokia tema atsiranda 20 amžiaus pradžioje. Ir šita tema viena vertus save sieja su europietišku egzistencializmu, kita vertus oponuoja ir egzistencializmui, ir ypatingai filosofinė antropologija. Nors vaikšto egzistencializmo ir filosofinės antropologijos paribiais. Bet būtų aiškiau ir formaliau, aš tiesiog dažniausiai pasirenku tos autorius, kurie vienai per kitaip vartoja terminą condicio humana, supranta tai kaip savoka. Ir jos, žodžiu, nors į lietuvių kalbą kondicijos humaną kartais verčiam kaip žmogaus sąlyga arba žmogiškumo sąlyga, žmogaus būtis, nėra nusistovėjusio vertimo, ar tie nenusistovėję vertimai, tai arba žmogaus būklė, tie nenusistovėję vertimai rodo ne visada supratimą, apie ką ši tradicija, apie ką ši tradicija kalba, ir kodėl galbūt net nereikėtų šitos sąlygos versti. Ir, na, pirmiausia, išvardinsiu tuos autorius, kurie atsitiktinai ar po to jau specialiai šią tradiciją puoselėja. Iš principo, la condition humane kaip tam tikra tradicija buvo pradėta André Merlot, minėto to paties pavadinimo romane, apie iš esmės, nu jo, romane apie 1927 metų sukilimą Šanchajuje, kur iš principo šitas pagrindiniai herojai yra vaizduojami nuolat besiplaškintis tarp tautos klasės, tarp komunistinių idealų, Kinijos tautos idealų ir istorijos idealų kupini ir taip pat veikiami kolonijinio proto ir kolonijinės kolonijinės tvarkos ir tokiu būdu nuolat turintis pasirinkti kažkokią tai poziciją, bet svarbiausia, romane pagrindiniai herojai pabrėžia nuolatinę savo nuopolio ir išdavystės būseną. Galų gal aš čia dabar jau necituosiu, bet pagrindinis herojas išsako tokie pagrindiniai herojai daugmaž išsako tokias viltis, kad nežiūrint mūsų nuopolio ir išdavysčių, nežiūrint to, kad mes esame žmogžudžiai ir nežiūrint to, kad kviečiame sukilimui ir neturime iškaus plano arba tie mūsų planai keisti ir nežiūrint to, kad kai prieš mūsų dalyvauja diplomatinėse dėrybose, aš kiekvienas iš jų sako, aš tikiu, kad mane vis dėlto myli ir aš esu gerbiamas. Ir tada iš karto klausiu, kodėl jis turėtų būti gerbiamas ir kas čia tokia gerbiama yra. Ir atsakymus, kuriuos tu pasiūlo, iš esmės pasiūlo Marlo, jis sako, gerbiamas pirmas dalykas, tik todėl, kad aš turiu šitą iliuziją ir dėl jos kovoju, tai yra visiškai iliuzija ir absurda. Ir antras dalykas, todėl, kad esu, yra. Ir tiesą sakant, daugiau mes iš to ankstyvojo Marlo romano negalime reikalauti, tačiau šitas romanas, kaip ir visi, šio rašytojo kūryba daro tiesioginę įtaką Alberui Kamiu, kuris svarstys dar radikaliau minėtas temas. Panašiai tokius pat klausimus kelia Japonijoje rašytojas Rintei Komikava, kurio knyga Ninge no Yeken išverčia kaip kondicijo humana ir iš principo Japonijoje sutinka su tokiu vertimu, tai keturių dalių didelis romanas epopėja, iš esmės truputį panašus į Marlo, kur herojus yra kupinas idealistinių vizijų ir yra išbandomas, tai yra išbandymų kelias. Ir tas išbandymų kelias labai panašus, kokie išbandymų keliai pasirodo sovietmečio pabaigoje, lietuviškoje, rusiškoje, panašioje literatūroje, kai vadinasi, vyksta kažkokios tai istorinės peripetijos, o pagrindinis herojus dėl to tai tarnauja imperijai, taip pat kariuomeniai, imperiniai kariuomeniai, užsiema kolonijiniais veiksmais, tai gelbėja kolonizuotosius, taip pat yra, žodžiu, išbandomas sovietinio gulago sistemos ir kitos kančios ir nuopolis, tai turėtų parodyti ir išbandyti šį žmogų, bet Komikava vis dėlto nedrįžta kalbėti apie pagrindinio herojus transformacijas, tai yra grindinis herojus nepatiria tokių gilių dvasinių transformacijų, kokias galbūt čia užaštė natūkiniai galėjo patirti, pavyzdžiui, Justinas Marcinkevičius, dėl kurio čia tokios diskusijos, bet jeigu kondicijo humana, kaip matysime vėliau,
aprėpia žmogaus vidinės dvasios ar sielos transformacijas, o šių Gomikavo neaptarinėja. Nasaki Kabajaši, kuris sukuria filmą pagal minėtą romaną trijų dalių, kuris tampa kopijinio reiškinį Japonijoje, taip pat į šitas dvasio vidinės dvasios transformacijas labai neskiria, tam neskiria dėmesio. Kitas autorius Europoje, kuris rašė minėtą temą, tai buvo Helmutas Plesneris, kuris pabandė vis dėlto pasižiūrėti Diffragena des Conditio Humana, kuris pabandė pasižiūrėti Conditio Humana į reiškinį vis dėlto filosofinės antropologinės antropologijos akimis, diskutuodamas su Šileriu ir jau tuo metu aiškiai nacistiniu filosofu Arnoldu Gėlenu. Ir, žodžiu, bandydamas išvesti savo ekscentrinės asmenybės ekscentriškumą kaip nuolatinę, kaip tokią nuolatinę būklę, kuri galėtų paaiškinti žmogaus nuopolį, kad ekscentriškumas yra nuolat būdinga žmogui savybė. Ir vis dėlto tie, kurie, pavyzdžiui, vėlesni autoriai, kuriuos paminėsiu, kurie skaitė Conditio Humana, dažniausiai atsiliepdavo apie tą kūrinį, taip pat kaip nelabai radikalų. Vienas iš radikaliausių tai tradicijai priklausančių mąstytojų priklauso Alberas Camus, kuris yra laikomas pakankamai radikaliai užduodantis klausimus, tai yra tiek aštriai, kad galų gale pasirodo žodžiu, ta absurdiška aplinka, kurioje nėra jokios vilties. Klausimas tai yra toks, kurį ir kiti autoriai, kaip matysime, formulo, kaip užduoti tokius klausimus, už kurių nebūtų paslėpta iš anksto duoto atsakymo. Iš anksto duotas atsakymas, pavyzdžiui, ir Camus apie tai rašo, tarkime, būdingas tokiems mąstytojams kaip Karlu Jaspersui, o Lietuvoje Maceinai Girniui, kurie turi, žodžiu, kurie yra blaši, tai pasižiūri į gulaginius ar nacistinius nusikaltimus, pasižiūri į antro 20 amžiaus iššūkius, didžiosius iššūkius, milžiniškus genocido naikinimo, kankinimo mašinas ir vis dėlto ten pamato kažkokią tai ariadnę siūlą, kaip vadina tai šitas ariadnės siūlas ir yra didžioji iliuzija. Daugelis mąstytojų, ypatingai egzistencialistai, yra linkę kabintis už kokio nors vieno ariadnės siūlo, tai yra leisti kokiam nors fantomui, iliuzijai įsiskverti į tekstą ir būti šito teksto signifikacijų, visų signifikacijų prielaidą ir pagrindą. Taip pat mąstė, pavyzdžiui, Dostojevskis, ar Solovjovas asmenys, kurie mato antichristo ateimą ir po to iš karto, bet iš anksto jau žino atsakymą, kaip iš to galima pabėgti. O ten, kur yra šitas ariadnės siūlas, taip pat ir pasirodo ir prasminga istorija, ir istorijos logika, ir visi kitokie dalykai, kurių dėka ir 20 amžiaus nelaimės prasidėjo. Kitaip tariant, Conditio Humana apmąsto visų pirma 20 amžiaus didžiausias nelaimės ir tragedijas ir nori paklausti, ar filosofija pakankamai buvo radikali ir atsakinga jos mąstydama. Taip pat šitai tradicijai iš dalies priklauso Teodoras Adorno, kurio negatyvioji dialektika, iš esmės nors ir kalba apie dialektiką, vis dėlto jame yra daugybė skyrius skirtų būtent mąstymui, poezijai, filosofijai Paušvicą, ir kur jis klausė Adorno, ar filosofai sugeba pakankamai adekvačiai suformuluoti klausimus, ir jeigu jie nesugeba pakankamai suformuluoti adekvačių klausimų, ar jie nepateisina didžiojo blogio. Ta prasme, tuo metu, kai nesuformuluojamas pakankamai radikalus klausimas, kaip matysime, pavyzdžiui, Camus tai pateikia Šestovas nesuformuluoja pakankamai radikaliai klausimą, ir kadangi jis priskiria tam tikras charakteristikas Dievui, tai tokiu būdu atsiranda galimybė pateisinti ir kažkokius tai ypatingus blogus. Pateiksiu vėliau vieną pavyzdį. Tai čia yra tokia tradicija. Dabar pirmiausia, ir po to dar yra toks apsilvonis su Jans Hans Jonu, kurie šiuo metu dar truputį rašo tomis temomis ir neabejotinai jau visai užmiršau. Aišku, kad šitai tradicijai visiškai priklauso ir Giorgio Agambeno knyga Homo
sakė, kuri tiesiogiai reaguoja į šitą conditio humana tradiciją ir ją tęsia, tie, kurie vėliau žygiuoja kartu su Agamben, tai žinoma, kad vienaip ar kitaip bent bendradarbiavę svarsto tą temą. Turint omeny, kad pats Agambenas, svarstydamas šią temą, kreipiasi jau į mano minėtą Haną Arendt, o Haną Arendt savo kondicijo humaną kildina iš, ne tik iš antro pasaulinio karo baisybių, bet ir iš pabėgėlių statusų, pabėgėlių jausenos, arba iš išimties būsenų kritikos, kad kažkuriem tai, kažkam tai priskiriama išimties būsena, teisė daryti kitaip nei šitas mūsų absurdo pasaulis atrodo ir ta išimties būsena yra toks pogrindinis proto įvedimas į mūsų pasaulį ir tas protas tada gali savivaliauti. Tokia išimties būsena dažniausiai yra vadinamas Dievas. Dievas pasirodo kaip tas visteito exception, išimties būsena, išimties būklė ir tie, kurie pritampa prie dieviškosios manos, jie įgauna išimties būsenos statusą, kuri leidžia keisti režimus be didesnės kritikos ar įvesti naujas tvarkas, be konvencionalių susitarimų. Dabar pirmiausia, didžioji diskusija su egzistencializmu, pavyzdžiui, su Heideggeriu yra dėl būties klausimo šioje vietoje. Heideggeris, jeigu taip paviršutiniškai dabar interpretuoti, tai būti sieja su tam tikra tapsmo yra, ar ne, tai yra nuolatinis tapsmas, yra būsena ir yra, kaip pastebė Adorno, atsiduria centrinė, tampa centrinė ašimi, pavyzdžiui, S yra B, ar ne, ir šitame posakyje svarbiausia, kaip atmenate Heideggerio ir Maceinos interpretaciją, yra žodis. Reiškia žodis yra. Ir jis suteikia mums galimybę bandyti pamatyti štai šitą tapsmą. Tuo tarpu kondicijo humana, pavyzdžiui, Adorno ar vėliau truputį ir Haną Arendt ir jo labiau Agambenas labai kritikuoja šitą poziciją, sakydami, kad tokiu būdu yra nematomas santykis. Yra kyla iš santykio. Priešingai B, yra atsiranda dėl to, kad yra A ir B santykis. O šitų santykių įvairovės taip pat yra begalinė. Ir vadinasi, yra, tai yra būklė, būsena, pasirodo daugeliu begalinė įvairovė. Ir šita įvairovė neturi jokios centrinės ašies. Ir tada mes negalime pasakyti, kad kas nors atsakingas už yra, o mes veikiau esame nublokšti ar nupuolę įkritę į šitą santykių visumą. Ir tų santykių gausa kiekvieną kartą sukuria kitokį yra. Nėra jokios vienos būties. Šita būties neapibūdinama jokia logika. Santykis su suprasti šituos santykius, arba rasti pakankamą atskaitos tašką visiems šitiems santykiams, vadinasi, nubrėžti ryškę absurdo liniją. Tai kaip minėjau, santykio klausimas, atitinkamai tada įmestumo klausimas. Ir iškyla protingumo klausimas. Ir šitoje vietoje labai įdomu, kad kondicijo humana autoriai nelabai sutinka su Jurgenu Habermasu. Jurgen Habermas, kalbėdamas apie komunikacinį protą, tikisi, kad vis dėlto komunikacinio veiksmo dėka arba konvencijų dėka mes galime dėl ko nors protingo susitarti. Kondicijo humana, mano minėti autoriai, sako, dažnai žmonės susitaria ne dėl protingų dalykų, o dėl žiaurių, beprasmiškų, absurdiškų ir labai blogų. Tai reiškia, kad vadinamas komunikacinis protas yra lygiai taip pat ir komunikacinė beprotybė. Žmonės susirinkę tarpusavyje pasišnekėti ir susitarti ir išsiaiškinti kažkokius dalykus, remdamiesi kažkokia tai viena ar kita halucinacija, pavyzdžiui, Dievo, susitarė dėl kokio nors košmaro įvedimo arba košmariško pateisinimo. Kita vertus lygiai taip pat ir konvencionalumas ar konvencijos taip pat nebūtinai yra teisingos. Jos gali būti lygiai klaidingos ir absurdiškos. Ir šiandien mes matome, aš tiesiog neturiu laiko išskleisti politinėje aplinkoje,
kaip milijonai ar dešimtys milijonų žmonių susitarė dėl tokių konvencijų, kurios vėliau paskatina genocido griūtį arba tai, ką mes vadintume niekiu, arba vienas kito kankinimus, persekiojimus. Ir tai gimsta ne kažkada ten 20 amžiaus vidurėje, o būtent šiandien gimsta. Ir tai gimsta iš konvencinių susitarimų. Ir konvencinių susitarimų, kuriais kur labai dažnai vadovaujamasi kokie nors Dievo sandra. Ir pabaigai dvi labai trumpos citatos su labai dviem trumpais komentarais iš Kamiu. Kamiu rašo, pirma būtų citata. Jeigu nekal iš Sizifo mitas filosofinė savižudybė dalies. Citata. Jeigu nekaltą žmogų apkaltinsiu siaubingu nusikaltimu, jeigu įtikinėsiu dorybingą žmogų, kad jis geidė savo sesers, jis atsakys man, jog tai absurdiška. Tas pasipiktinimas šiek tiek komiškas, bet jis turi ir tvirtą pagrindą. Šituo atsakymu dorybingas žmogus išryškina asmeninę antinomiją, egzistuojančią tarp mano priskiriamo veiksmo ir jo gyvenimo principų. Tai absurdiška reiškia tai neįmanoma, o drauge ir tai prieštaringa. Kamiu nenagrinėjo gulago bylų, ten, kur nuolatos buvo kas nors apkaltinamas siaubingu nusikaltimu, žodžiu, kuris ir nuolatos buvo priimami tokie išpažintys ir pasirašomi dokumentai, kad jie geidė savo sesers, bandė nužudyti savo artimuosius, buvo kažkokie tai įvairūs agentai ir panašus dalykai. Ir labai įdomu, kad šitie asmenys, kad tai Kamiu šioje vietoje neįveda, nediskutuoja politinės galios sampratos, kiek politinė galia dalyvauja šito absurdo konstravime. Bet labai įdomu, kad, pavyzdžiui, koks nors Bukharinas, kuris panašiais dalykais yra apkaltinamas ir sušaudomas, komunistas Bukharinas, kurį apkaltina jo draugas Stalinas ir galų gale Bukharina sušaudo, jis prieš mirtį rašo įvairias išpažintis, kur pripažįsta vis ne tik visą savo kaltes, bet prieš pat sušaudimą ir sušaudimo metu vis dar šlovina Staliną ir kelionį į komunizmą, nes jokių būdų nesutinka susidurti su savo gyvenimu ir savo veiksmų absurdiškumu, net jeigu grėsia mirtis, geriau mirtis, negu pamatyti savo veiksmų absurdiškumą. Ir kita paskutinė citata, labai trumpa, čia jau Kamiu diskutuoja ir kritikuoja Šestovą ir minėtame kūrinė ir sako, citata, kita vertus, kai Šestovas priešina absurdą įprastinį moralį ir protui, jis vadina jį tiesa ir atpirkimu. Kitoje vietoje Šestovą, kaip sakant apie Šestovą, Kamiu nurodo, kad Šestovas leidžia Dievui elgtis absurdiškai. Ir ten žinote, ir patys galite prisiminti, remiantis priskiria, kad Dievas gali būti elgtis absurdiškai, kitaip tariant, Dievui yra priskiriama išimties būsima, the state of exception. Tai, apie ką sako Agambinas, kad kiekvienas diktatorius ar kiekvienas totalitarizmo organizatorius savo priskiria galimybę tą išimties būseną. Tai Šestovas priskiria Dievo išimties būseną. Ir tada aš tiesiog prisimenu Zveginti savo filmą apie Leviatanas, ten yra daugybė tokių pasažų, beje, ir Solženicinas anksčiau panašiai yra diskutavęs sovietinį režimą, kad kai ateina koks nors komunistinis ar putiniškas, bet galėtų lygiai taip pat ir lietuviškas autoritarinis lyderis, jis sako šiuo atveju pagal Zveginsą, visa valdžia, pabrėžiu žodžiu valdžia, visa valdžia yra iš Dievo, kas arčiau valdžios, kas yra arčiau Dievo. Vadinasi, tas, kas yra arčiau Dievo, tam labiau būdinga išimties būsena. Tam, kam būdinga išimties būsena, tas gali elgtis priprasmiškai ir skirtingai vienu arba kitu atžvilgiu. Šestovas, žinoma, nemanė, kad jis rašo totalitarinį arba blogą kūrinį. Jis veikiau įsivaizdavo, kad rašo laisvės kūrinį. Bet neretai egzistencializmo kūrinys buvo paremtas kelias į didžiosios lagerius. Ačiū. Iš jūsų gal turim prieš ten profesorių klausimų.
Minėjote Heidegerį trumpai, visai tikrai, kad būtent tik tą aprašymą, pradžiai įsivedę į gyvūnų teisės nesklandumus ir po to daro tą, nors ir aiškiai neišreikštą, visai nekada tam prie atgailą, kaip įsivedamas, tą pradžių mąstymą ir mano teisai tos tradicijos ribose, kaip ten, na, jo, aš supratau klausimą. Klausimas yra toks iš ties, na, čia tikrai diskusijoje ryšiams su Marcinkevičius ir Putinaitės ir visų kitų atvejais taip pat įkišau savo tigrašį. Bet tik tai vienu žvilgsniu, kuris man yra įdomus ir kurį aš nagrinėjau savo knygoje įsitikinimai. Tai reiškia, kada, jeigu pasaulyje nėra jokios iš anksto duotos tvarkos ir jeigu mes sakome, kad pogrindiniu būdu neįvelkame jokio Dievo kaip Ariadnės siūlo, kuris pateisintų mūsų fantazijas, tai vadinasi yra įvairios moralinės konvencinės būklės, kurias mes su savo draugais ar vieniši puoselėjame. Ir tada tokiu atveju turėtų būti ir galimybė pereiti iš vienos moralinės plotmės į kitą moralinę plotmę, iš vienos konvencinės aplinkos į kitą konvencinę plotmę. Tai nėra paprastas logiškas perėjimas, tai išties yra vidinių įsitikinimų transformacija arba vidinių pasaulėžiūrių transformacija. Vieni žmonės yra nuoseklūs ir niekada nepatiria šitų transformacijų ir net, kaip jau minėjau, Andre Marlo, matydamas ir pateikdamas savo herojam galimybę būti visiškais išdavikais, jis tiesiogiai nepateisina arba nebando apmastyti šito didžiojo sielos virsmo. Tuo tarpu, nagrinėjant plačiau 20 amžių, mes pamatysime daugelį tokių sielos virsmų. Pavyzdžiui, Šalamovas Kolymos apsakymuose, kurį irgi priskirčiau kondicijų humaną, jis labai radikaliai sako, reikia visada prieiti dugno. Dugnas, jis yra, kaip ir kamiu atveju, beprasmybė, arba nulinis ideologijos taškas, nulinis tikėjimų taškas, kai nieko tada nėra. Ir tas nulinis tikėjimo taškas yra tokia prielaida, kad tada, sakai, jau vėl galima susitarti dėl naujų konvencijų ir matyti, kad tos prieš tai būsios didžiosios konvencijos nebegalioja. Ir žinoma, kad tai nėra, kaip jau minėjau, paprastas loginis mąstymas. Ir tada tokiu būdu komunistinis poetas gali tapti sąjūdžio veikėjų arba netgi laisvės šaukliu. Ir tos sielos transformacijos man asmeniškai yra didelis heroizmas. Aš žaviuosi šitai žmonėmis, kurie sugeba patirti tokius didelius iššūkius. Ar Heideggeris tai padarė dabar jau? Aš nesu tuo tikras, todėl kad aš sakyčiau šitai, daugelis heideggeriečių žmonių, kurie myli Heideggerį, turi viltį, kad jis šitai padarė. Aš tam pakankamai įrodymų neturiu. Ta prasme, kad pasakyti, kad ten kažkokia nors būtų, kad jis būtų labai ryškiai demonstravęs kažkokias kitokias pozicijas. Na taip, aš nežinau, ar jis patyrė transformaciją ir vis dėlto pasirinko tylėjimo strategiją. Ir negaliu atsakyti.